Klausyk, aš tave pamečiau pirmą kartą, Povilai, prieš gerus, turbūt kokius 2 metus. Ir aš tave su kažkuo tai painiau ir šiandien žinau, kad mes darysim podcast ir bandžiau prisiminti, su kuo aš tave tada painiau. Ir negalėjau prisiminti, žinok. Gal man pavardė Petrauskas kažkur labai buvo girdėta. Prieš metus turbūt vėl tu kažkaip mano akiratėje atsiradai. Ir tu man kažkodėl, aš pamačiau vieną video, man atrodo, su Karpuška. Ir tu man kažkoks toks piktas pasirodė, galvoju, blemba, tas barzdočius kažkoks piktas. Ir prapuolė kažkur. Praėjo laik, ten kažkiek laiko, dabar beveik metai. Tada su Slava skambina į liftų lydą, sako, bet pas mus moderatorius bus Petrauskas. Sako, Petrauskas, nu okei, okay. Sako, jis tau paskambins. Nu okei, okay. Paskambini, žinai, ir aš suprantu, kad pala, nefiga jisai, žinai, nepiktas. Ir po to į seminarą tavo, tai aš apie tą seminarą žinok. Atėjau seminarą pasiklausyti, nes aš pastaruoju metu vaikštau į seminarus, į sutikimus, į paskaitas, ne dėl to, kad pagrindinė tema kažko gauti, o gauti arba kontaktą, arba vieną kažkokį, tai sakykime, klausimą, kažkokį, tai į klausimą pačiam savo atsakyti dar kažkas. Ir mane sužavėjo vienas dalykas. Kada tu pasakojai, tu pasakėjai vieną dalyką, kad Apple'as, kada darė savo reklamą iPod'ui, jie nebandė apie savo pasakot, kokie jie yra ir taip toliau, jie paklausė, kodėl. Ir vat man, aš sėdžiu taip ir galvoju, o kodėl vat, žmonės turėtų pirkti, žinai, mano prekes arba paslaugas. Ir aš taip susimašiau kokių 10-15, žinai, sekundžių, aš supratau, kad viskas, galiu daugiau klausyti, galbūt dar kažko gausiu daug, bet vat tas vienas, dėl ko atėjau, jisai galėjo būti vertas ten, sakykime, ir 100 eurų, ir kažkiek, ir man, žinai, užteko. Papasakok iš savo pusės, kodėl tu darai šitos seminarus būtent šitą temą? Aš žinau, kad tai buvo ištrauka iš tavo 2 dienų biurot seminaro, ne? 3. 3 netgi dienų. Žmonės nežino, kodėl jie kažką daro? Tu labai taip iš toli taip. Pradėjai, žinai. Ir tu, aš gal pradėsiu nuo to, ko tu pradėjai, iš kurio, ką mes. Man atrodo, kad mes esam pažįstami dar iš seniau. Bet susitikę tikrai nebuvom. Ne, mes faktas nebuvom susitikę. Ir mūsų, žinai, kada buvo pažintis? Pažintis mūsų buvo elektroniniu paštu. Bet aš to nepamenu, žinai. Jo, jo, tai buvo elektroniniu paštu ir tu... Ir čia susives į tai, ką, ir galbūt net ir... Nu, ne galbūt. Čia kaip geras Nolano filmas, tai su jais. Jo, tuoj, su jais tie dalykai. Tu buvai ruošęs kaip po tokį prizą, dovaną, mitybos planą. Mm-hmm. Ir aš kažkada tuo metu buvau galbūt po tokio savibandymų, savieškos kelio, kaip atrasta ten tinkamą mitybą, tinkamą ten tokį lifestyle, mišelį sportą ir taip toliau. Ir aš tokiu galvoju, aš darau tai, ką aš darau, ir tu sakai, va, tie, kurie tai padarys, tai gaus dovanų. Ir aš galvoju, tu matai, už tai, kad tu padedi kitiems, nu, už tai, kad aš padėsiu kitiems, aš dar gausiu dovanų. Nu, galvoju, tai kažkokia, nu, bullshit, nesąmonė, tarsi, kaip taip gali būt, kad kitas dovanos taip tam, kuris daro, kad, nu, irgi dovanoja kitiems. O ten buvo labdara. Ir tu sakėjai, vat, kas parems kažką tai? Ai, pamenu, buvo. Jo, taip. Ir aš galvoju, kodėl tu duodi dovanas nuo tiek mažai, nes tai visi turėtų tai duoti. Ir aš atsimenu, aš tada vedžiau kaip tik kažkokią tai dalį pinigų labdaros fondui ir tau atsiunčiu. Ir aš nežinau, kiek ten reikalinga, tarsi aš galvoju, gal nepapulsiu tau į tavo tą rėmą. Taip. O tu man atsiunti ten, nu, dar per kelis klausimus, paskui tą planą sakai, o tiek daug čia parėmė, tai čia, žinai, ačiū. Aš galvoju, prie ko ačiū, čia yra pastoviai, tai daromas tas dalykas, čia nėra... Nei ačiū, nei čia kažkokia, žinai, didelis dalykas, nes, nu mes turim tą daryti. Aš kažkaip tikiu, turėsime, kad žmonės ateina tada, kada jie pirma duoda ir kai jau nebegalvoja, ar čia ne per daug duodu, žinai. Tai mūsų pradžia buvo šita. Bet čia labai senai. Jau čia gal 3-4 metai atgal, nuo dabar, jeigu tai žiūri. Wow. Turbūt 4 metai, 3 metai, tai čia aš kitas žmogus buvau, žinau. Kad tu pradėjai pasakot, aš galvoju, blemba, aš tikiuosi, aš
teigiamai atsakiau į tavo žinutės, tenas, žinai, nes dar prieš keletą metų buvau visiškai kitas žmogus. Nu, galėjau ten rėžti, galbūt man ir tada buvo kokie dar 25, galbūt netgi šiek tiek daugiau, bet sakyčiau, kad tada dar buvo toks vaikis, žinai, netgi gėda už kai kurios turbūt, ką prisimint galiu, už kažką prisiminimus. Ne, turi kitko, ne, žinok, aš tada, aš irgi man įdomu būdavo matyti, ką kai kurie žmonės daro čia Lietuvoje. Ir aš lygiai taip pat, aš mančiau, o tu aišku darai galbūt kitus dalykus, negu kad tu dabar darai, bet man tada nurodėsi, kad jie yra naudingi kitiems, nukuriantys vertę kitiems. Tai galbūt buvo daugiau su sportu susiję, galbūt nušyti dalykai, bet pats būdas, kaip tu tai padarai, jisai niekada neveikia gerai, jeigu tai nėra to, kodėl tu tai darai. Ir ta sąsija yra, čia žinai kaip, barzdotas visą laiką barzdotą pamato, žinai. Taip. Nu, trasme, čia tu vairuoji tokią mašiną, tu pradini matyti tokių. Nu, žodžiu, čia yra tie dalykai ir man kažkaip irgi tas pasistebėjo ir aš jau kažkada išmokęs buvau, kad nereikia pulti į viską. Va čia užsimaniau, puolu, einu daryti, trasme, reikalingi dalykai jie ir taip ateis. Aš kažkaip tikiu šitų dalykų ir jeigu tai yra, jeigu neteina, vadinasi, tau jų nereikia. Aišku, čia reikia atskirti, sėdėjimas ant sofos. Jo, ir... čia yra tas, kad jeigu tu neini link jų ir jie neteina ir tu kaltini, kad čia matai man nelemta, ar čia mano genai netokie, ar dar kažkas. Ne, tu esi tiesiog suknistas tinginys ir tu vaidini, kad likimas, žinai. Bet šiaip iš principo tu tingi ir dėl to pas tavi kažkas neteina. Bet reikalingi dalykai, tavo dalykai ateis pas tave, jeigu tu darai atitinkamai žingsnius, eini link jų, tai pusiaukeliai jūs turite susitikti. Jeigu nesusitinki pusiaukeliai, kažkas kita ateis. Gal ne tau, gal ateis kažkas kita ir tai, ko tau tikrai daugiau reikia. Bet tu tiesiog gal vėliau šitus dalykus suprasi, kaip ir priežastis yra ateityje. Ne praeitie kartais priežastis būna. Tai, sakant į tai, ką tu vardini, ir tas pats Apple pavyzdys, ir daug kitų, ir Lietuvoje daug, ir organizacijų yra daug, ir žmonių yra daug, kurie būtent taip daro, ir jie nėra galbūt daug tie bešaukiantys, kad tai daro, jie tiesiog kitaip parodo šitus dalykus, bet žmonės paprastai ir iš tavęs, jie perka ne tai, kaip tu padarai, ne tai, ką tu padarai, nes tai, ką tu darai, daro ir kitų. Taip, kaip tu darai, irgi ten, žinai, gali atrinkti, čia vienas taip, kitas taip padarys. Bet žmonės paprastai perka tai, dėl ko mes darom. Ir ne tai, kad dėl ko mes darom, bet ir kitiem, tarsime, dėl ko, tai dėl ko tu darai, žmonėm tas imponuoja kažkuo. Jie nori palaikyti. Žinai, kuriuose vietose paimt, sakyti, tai gal čia aš permoku. Ne, nevelnio nepermokė, čia nepermokėme esmė, čia yra mainų sistemoje kažkokio. Tai mainai dabar yra vat, būtent tokie. Pinigais galbūt, jeigu tai yra prekė paslauga, kitose situacijose tai paslauga gali būti pagalba, dėmesys, buvimas kartu, daug kitų dalykų yra, vat, tom patiem nu, rėmimu, jeigu žiūrint vat, vaikų namam ar ten dienos centram, ne pinigų jiem reikia. Dažniausiai, nu, man sako irgi, sakau, ką paremti, ką nupirkt vaikams, žaislų, vaistų, ko, sakau, trūksta kompiuterio. Dėmesio. Nu, sakau, sorry, bet dėmesio laiko. Tiesiog negaliu. Ja, jiems reikia laiko su tavim, kurio jie neturi. O to laiko ir yra brangu duota. Taip. Daug lengviau yra įsiųsti pinigus. Žymiai lengviau. Ten duvanėlę nupirk dar kažką. Ne, tu nuėk, praleisk laiko su jais. Pabūk kokybiškai su jais. Tai tame atsispindės, dėl ko tu tam tikrus kitus dalykus darai. Ir realiai kartais ir būna, kad ne kartais, aš jau nebetikiu tuo, kad kartais kiti žmonės ir atskleidžia tavo, kodėl. Kodėl tu darai, dėl ko tu darai tai, ką tu darai. Klausyk, nu aš labai dažnai sakau, kad kodėl daugeliu, nu, kažkokia tai didžiai dalį žmonių nesiseka, kodėl jie nėra patenkinti savo gyvenimu, kodėl jie nėra laimingi tuo, ko užsiima, kiek uždirba, kur gyvena, kaip gyvena, nes jie tiesiog nežino, kas jie yra. Nu, prasme, mokykloje to neįmanoma, sakykime, supras, kas tu esi ten tiksliųjų mokslo arba ten propaguotojas arba kalbininkas, maksimum tai tu gali suprasti.
Bet ar tu gali suprasti, pavyzdžiui, tu esi marketologas, ar pardavėjas, ar krovėjas, ar muzikantas, ten sakykime, dabar sos tinklų ekspertas, charizmatiškas žmogus, nuo to beveik neįmanoma suprasti. Ir iš tikrųjų, aš taip įsivaizduoju, kad labai daug talentų mes prarandam vien dėl to, kad žmonės nesupranta, kas jie yra. Bijo kažkaip turbūt išeiti iš savo komforto zonos, bijo pabandyti, nes bijo kritikos, dar kažko. Tai aš taip įsivaizduoju, tas vėlgi, kodėl, tai čia būtent iš tos būtent pusės, ot, kodėl. Aš žinai, kažkaip labai tokį susikabinę su tą mintim, gal dėl to, kad geresnės neradau tos minties, kad būtent tada mes greičiausiai ir randam tą kažkur paslėptą raktą ar ten pasėtą sėklą, žinai, tam maždaug amžiui. O tai tu net ir to, ką vardinai, soc tinklų administratorius, koks tai nors dar, aš kai mokiausi tokios, niekas negalvojo, kad tokie dalykai darbu, žinai. Tai aš esu kažkaip tikras, kad tai, ką mokosi dabar vaikai, tai kai jie nuoteis į tą vadinamą darbo rinką, nu, tai iki dabar, nes dabar darbo rinka, tai gali būti, žinai, kompiuteryje, internete tu gali pinigus uždirbinėti ir daug nesulaukęs ten vidurinės pabaigos. Taip. Žinai. Tai bet nu, į tą tokią įprastą darbo rinką, ten apie 20 ten kažką plus metų, žinai, 18 plus metų, tai atsiras tų specialybių, kurių dar dabar nėra ir jie, tu negali būti pasiruošęs. Bet yra kiti dalykai, kur tu gali būti pasiruošęs ir galbūt gaila, kad nu, to tokioj programoj, nu, oficialioj to programoj nevyksta, žinai, tai tie patys, žinai, savęs suvokimo klausimas, ta pati atsakomybės klausimas, lyderystė, komandiškumas, savo emocijų valdymas, šitų mes nesimokėm ir juos reikėjo mokyti, šitus dalykus reikėjo mokytis kažkur kitur. Tai dažniausiai gyvenime, tiesiog? Jo, tai gyveni bet čia ir susideda, gyveni ir mokaisi, bet žiūrėk, tai, ką tu dabar jau žinai, tu galėtum papasakot darželyje vidurinėje mokykloje. Ir aš netikiu, kad tai nebūtų aktualu ateityje. Kitaip sakant, žinai, jeigu man nebūtų kas nors mokinę tai, ką aš pradėjau mokintis po 25 metų, kaip pavyzdys, aš jaučiau, kad būčiau daug greičiau. Ar daug greičiau kažkuriuos dalykus, žinai, susidėliot. Nekaltinant nieko, kad ten, žinai, o matai, tai va tada nebuvo. Ne, buvo. Neieškojai? Gal nereikėjo to. Ieškota, gal informacijos kažkokios tai nebuvo. Nu, prasme, kiekvienas tą kelią, žinai, nu, praeina. Vaikai kitose šalyse tuos dalykus mokėsi. Mano amžiaus vaikai. Kai aš buvau toksai, jie buvo tokie, jie mokėsi, aš nesimokiau. Ką aš dabar kaltinsiu, kad neten gimiau, kad mano tėvai nedarė, tarkim, tarptautinės karjeros ir aš nesimokiau kokio nors, ten, tarkim, Skandinavų šalyse arba Japonijoje, kur šitie dalykai, kur ten pas Japonus. Pirma, vaikus moko pagarbos, nuolankumo, žinai, va, šit, ne tai, kad būt paklusniu, žinai, bet nuolankiu, gerbti kitą asmenį, gerbti vyresnį, žinai, mokytis iš jo. Tai yra daug dalykų, negali kaltinti, žinai, kažko. Tiesiog tavo starto linija kažkur tai yra kitur. Tu nuo kažko kito pradedi, bet tempą tu gali pagauti eigoje ir labai didelį tempą. Klausimas, ko tu nori, ar tu nori lenktyniauti? Aš noriu labiau pažinti, man nereikia nieko lenktyniauti. Aš kažkada labai norėjau lenktyniauti, bet lenktynės dažnai kerta per kitą. Bet o kaip čia lenktyniauti? Čia nėra sportas. Pinigais, piniginių atžvilgių, nu nelabai palenktyniausiai. Galima pinigus uždirbti įvairiai. Ir turbūt ne visi papasakos, kiek pas juos yra sąskaitoje, tu saviškiai rodysi, nu kažkaip kvaila. Palinkniauti bent kas yra laimingesnis. Bet kaip tu patikrinsi? Bet tada jau nėra prasmės, jeigu tu esi laimingas, tau nereikia linkniauti. Tas ir yra, čia ir yra tas dalykas, kad tu gali būti stipriausias ne dėl to, kad tu visus išdaužai. Taip. Tu gali būti stipriausias dėl to, kad su taim niekas neatneina kovot. Prasmės nėra tame, turisme, čia yra, žinai, tu gali paskui naidinėti į nėra konkurenciją. Kodėl. Jo, tarsime, ten nėra kodėl, tarsime, tai yra toks, jisai yra toks butaforinis, toks susikurtas, toks ale kažkada madinga, žinai, bet jis nėra tikras. Kai tu prie jo prieini, gal ir gerai iš vienos pusės, reikia prie jo prieiti, kad supras, kad ne tai yra esminis dalykas. Tai vat iš tos dalies, okei, okay, palengdiniaukim, kuris čia, žinai, kažko geriau, ten kieno štangą ilgesnį, dar kažką taip pana. Nu, bet tu vėliau tu supranti, kad ne tame yra. Ir aš matau kartoje, tarsime, per kartas, vat, kad aš neku su žmonėm, kad jie anksčiau ir vėliau prie to dalyko prieina. Ir, nu, ir gerai, geriau vėliau negu niekada. Bet dažniau jie teisė, jeigu aplinka yra tinkama.
Nes iš tos aplinkos išbristi nėra lengva, jeigu jinai yra žlugnanti, jeigu jinai destruktyvi. Bet tai vadimai, čia ir yra, bet čia tame ir tu įvardini, kad nu, niekas kitas už tai nėra atsakingas. Jeigu tavo aplinka yra tave traukianti žemyn, tai ar jinai kalta, ar tu, kad joje būni? Klausyk, Povil, bet žmonės dabar ant tiek yra silpni. Ot, aš pakštai per pastarusius metus išmokau žiūrėti žmonės šiek tiek kitų kampų. Aš dabar pamatęs kokį nors alkoholiką, narkomaną, labai nutukusi žmogų. Aš žiūriu juos ne kaip į ligonius arba į kažkokius tai kestesnius žmonės. Aš tiesiog suprantu, kad jie yra tiesiog labai silpni, jie labai greitai pasiduoda įtakai, alkoholio įtakai. Reklamai, narkotikams, cukraus įtakai, kažko dar, sakykime, naktinių klubo įtakai, pasilinksiminimo, būtent to judėjimo, sakykime, man linksma, aš ten tūsinuosi iki 30 metų, ten, sakykime, grįžtų namo bet kada ir mano toks at, gyvenimas. Ir aš suprantu, kad nu, mes, žmonės, kas dar nėra pabudęs, sakykime taip, kas nėra adekvatus, kaip aš juos vadinu, tai nu, jie pasiduoda įtakai. Nu, jie mato reklamą, sakykime, dantų pastos per televiziją ir jie supranta, jų smegenys užsiprogramuoja, kad būtent tą dantų pastą pirksiu. Ten rodo, sakykime, dešrelės, būtent tas dešrelės pirksiu. Ir ant tiek lengva, ir aš negaliu suprast, kodėl taip yra lengva. Kodėl taip lengva parduoti jiems ir parduoda absoliučiai viską. Kaip yra parduodamas alkoholis, tai yra tiesiog kosmosas. Ir kiek žmonių jį perka? Nu, bet čia klausimas atsakyme turbūt yra. Ta pačia reklama irgi žmonės kuria. Nekuria kažkokia, žinai, nu, taip, mašina. Ne dirbtinis intelektas. Jo, ir tai, ką lengva sukurti, lengva paskui kažkam nupirkti. Tai kiekvienam brudui bus klientas, žinai. Čia kalbant apie įtaką savo artimųjų rato arba bendravimo rate. Jeigu, sakykime, tavo bendravimo ratas toks link padugnių, davai pavoksim, atsigersim, pasitūsinsim, ten kažką dar suveiksim. Taip, čia yra samoningumas. Tai yra lengviau negu, davai paskaitom, o davai nueinam kažkur pasiklausom, davai pasikapstom savo gilmėse, savo galvoje, suprasim, kas mes esam. Arba bet suprasim, tai, nėra lengva daryti. Nėra lengva. Jo, ir žmonės, aš lygiai taip pat ir aš jaučiu, kad ir tu, yra tie momentai, kai nedarai nei tu, nei aš, nei kiti taip, kad yra sunkiau tuo taip, metu. Taip, visada. Visą laiką rinkiesi, nu, tokį, žinai, nu, vat kaip čia lengviau, žinai, padaryti. Bet kur, bet kokį, tarsime, veiksmą, žinai. Ir kol galiausiai nesuvoki, kad tas lengviau tau neduoda naudos. Nu, tarsime, ateityje, perspektyvoje, jisai yra tau iš principo tave metantį žemį. Kai tą suvoki, tada tu gali kažką keisti. Kol tu to dalyko nesuvoki, vat, kol kaip tu var neprabudai, žinai, nu atrodo, kad taip reikia daryti. Ir yra krūva žmonių, kurie tiki tuo, ką jie daro, kol nepamato, kad jie daro blogai. Nu, ne tai, kad blogai, čia jau vertinima, žinai, bet... Beprasmiškai. Jo. Tiesiog niekur neveda. Jo, kad tai veda, bet ne į ten, kur tu nori, žinai. Ir, nu, aš lygiai taip pat save galiu įvardinti, kad aš esu silpnas, ir aš gyvenu su ta savo silpnybe, tie patys vat, saldumynai. Ne tai, kad aš cukrų ten valgysiu, žinai, bet man aš turiu vat, malonumą, didelį malonumą ir neturiu saiko kokius nors pyragėlius ten, žinai. Vat, aš ten juos galiu, mane gali palikti ir susitikim po mėnesio. Bet klausyk, tu nesveri dvigubai, nei tu turėtum sverti. Jo, bet aš jeigu aš juos tik tai valgyčiau ir nieko nedaryčiau, aš sverčiau taip. Aš darau tam tikrus kitus dalykus, kurie nu, atsveria, pavadinkim taip. Bet aš labai norėčiau išmokti gyventi taip, kaip aš išmokau be rūkymo, be alkoholio, kur aš galvoju, kad neįmanoma. Tai ką veikti su draugais, jeigu ten nepadarai. Bet aš ir galėdavau daryti daug. Daug pakeldavau. Man, jeigu išgerti, tai ten kitam atrodydavo kosmosas, jau ten yra nusigėrimas. O aš tik tai pradedu pajust ritmą. Bet tai blogoji pusė. Čia tas pas, kaip yra sakoma, žinai, bokse arba mišuose kovos menuose, sako, gerai galva laiko, nenokautuojamas žmogus. Mm-hmm. Aš sakau, ne, čia sakau, prakeiksmas, kodėl? Nes sakau, jisai praleidžia tiek smūgių ir jisai vis tiek neišsijungia. Ir kiek mes matėm, sakykime, tokių konkrečių sumušimų, kur teisėjas tiesiog sustabdo kovą ne dėl to, kad jisai atsijungia ir negali atsistoti arba tiesiog nukautas. Taip, taip. Dėl to, kad nu, jisai mato teisėjas, kad jisai atlaiko, bet ten jau pavojus ir čionais pažeidimai yra kolosalūs. Jo, tai aš, vat, nu, matai, čia ir yra tas klausimas, kaip, kada, kur galėjai nu, per tą sunkiau.
aš lyg suvoki, kad nu taip nėra gerai, žinai, tai gerai, kad aš suvokiau, kada dar man nebuvo blogai. Aš jeigu būčiau suvokęs, kai jau man būtų buvę blogai, atsisakę, kas nori, žinai, ten veikti ar dar kažką taip panašaus, tai jau būtų tam tikros kitos pasiekmės. Dabar tu dar tą suvoki, kad tai kur ves, kur tai nuves, ten nuves į tenai. A, okei. Okay. Tai dabar, ten nieko gero. Ten, o ten nieko gero, žinai, ir tu supranti, tai ką aš noriu, žinai. Paskui įsijungia daug kitų dalykų, tarsi, kaip pavyzdys, buvimas ant tos pačios scenos arba transliavimas kažkam kažkokios žinutės, galų gale vaikam pavyzdys, žinai. Tai kokį aš, nu, tarsi, ką aš auklėsiu, ką aš mokint, ką aš rodysiu, kokį aš pavyzdį rodysiu, žinai. A, ne, tada žinau, kad man taip neverta. Nu, neapsimoka. Pradžioje galbūt tai yra sunkiau. Bet dabar tai yra lengva. Ir dabar to, man dabar būtų sunku vėl pradėti, žinai, nu, po bakaliuką. Yeah. Po du, ką ten, po du, žinai, po penkis. Man dabar tai būtų sunkiau, bet aš jaučiu, kad paskui vėl pataptų lengva. Tai ką tu treniruoji, nu, pat, žinai, iš sporto dalies, nu, tai ką treniruoji, tas tampa vis lengviau, žinai. Anksti keltis, skaityti knygą, susitikti su žmonėm, daugiau šypsotis, padėti. Iš pradžių tai yra keista, nes tu taip nedarai. Bet yra kitas dalykas, kurio aš nesu niekur... Ten, kur aš esu radęs aprašytą, ten, kur aš esu radęs, kai man kas nors pasako, vis tiek užbaigia panašiais dalykais. Tuos dalykus tu turi išjausti. Tarsime, tu juos turi pabandyti. Jie galbūt pradžioje yra nepriimtini, bet tą malonumą tu turi pajausti. Jo neina aprašyti. Jo neina nupasakoti, nes tai jaučia kiekvienas skirtingai. Ir aš atsimenu, aš važiavom pirmą kartą keliom, trim, mašinom, važiavom vat, vat, kur mes ten šefuojam iš akių vaikų dienos centrą, ir važiavau su draugais, pirmą kartą, kada jau mes ten sutarėm, važiuosim, žinai, nuvešim ten kokią galbūt vanėlę, visą kitą, žinai, pabūsim su tais vaikais. Ne pinigų nuvežt, bet tiesiog pabūt su tais vaikais, pabendraut, nueit į baseiną kartu ir taip toliau. Ir aš niekam nerodžiau tos video, nebuvo šitų dalykų daryta ir aš galvojau, gal kažkada tai darysiu, bet ne, jaučiu, kad nedarysiu niekada. Filmavau prieš važiuojant, kaip čia visi energingi, kaip čia mes važiuosim, kaip čia gelbėsim pasaulį, kaip čia tiem vaikam padėsim. Ir filmuoju grįžtant. Nuotaikos skirtingos. Ir kiekvienas laimingas savaip, bet jisai skirtingai mato, kad jisai kad jisai gavo daug naudos iš buvimo tenai. Ne kad jisai padėjo kažkam, bet tie vaikai jam padėjo. Aišku, jis jaučia abi pusę, tarsi, kad ir vienam, ir viena, ir kitai pusėje faina, bet kiekvienas tą laimės faktorių įvardina skirtingai. Kiek yra žmonių skirtingas pajautimas. Nors taisyklė ta pati, duok kitam, dalinkis tuo, ką tu turi. Pajausi skirtingai. Vienas pajaus vieną, kitas pajaus kitą, trečias pajaus kitą. Ir vėl, toliau dalinkis, ką reiškia toliau dalinkis, dalinkis su tais, kurie tai pajautė. Nu, apsitark, pasišnekėjom, čia tas pats. Vat mes galim kartu knygą perskaityti ir aptariam. Kausis, kad mes dvi knygas perskaitėm. Jeigu tu tą mastermindę kokiam norus vat aptari grupėje, vat ką ir tu darai iš principo, ne, padarysit, aptarsit, visi pasišnekėsit apie tą patį, suprasit, kad jūs buvot, nu, skirtingus. Tu to nepamatėjai, o tu to nepamatėjai. Ten rimtai buvo rašyta. Taip, o čia jis tą turėjo menį. Jo, čia jis gal kitaip turėjo mintį. O, čia matai, tada ir visi auga, va tas ir yra. Ir kai tu tą padarai, tu nenori nedaryt. Ir tai tavo augina, ne tai, kad augina, pradeda apvalo, išgrynina tą tavo, kodėl tu tai darai. Ir jie susideda iš detalių. Iš detalių. Ir tai, kad ar ten seminaras 3 dienų, ne, tai yra tik pradžia. Gal kažkam tai yra pabaiga, jau, žinai, ant torto uoga kažkokia tai uždėta, kitam tai yra pradžia nuo to. Ir taip viskas susisuko, prasideda dėliotis. Ir aš atsimenu kažkada ir su mama, nu, tokį nemalonų, nu, taip, viskas ten okei, okay. Nemalonus galbūt pokalbį, žinai, gavosi ant to, kad mamai parodžiau, kur, nu, ten diskutavom, ginčiomės truputėlį, vat kaip galėtų būt, kaip tas geresnis gyvenimas galėtų būt, vat sukaupus ten 55, kaip tada atsimenu metų patirtį, žinai, kad ten 6 būtų dar fainesni, žinai. Tai ką aš nežinau, tokios informacijos, nu, buvo ta informacija. Dėmesys buvo kitur, paieškos buvo kitur galų gale.
Bet jeigu tu sukaupi tai, ką tu turėjai, sudedi ir tada tu pamatai, kad tu ten, nu, ten jau nebe procentais tu augi, bet jau kartais. Ir tai yra su kitais dar lengviau tą dalyką daryti kartu. Ir tai yra, nu, nežinau, jis nėra lengvas reikalas, nes tai yra skaudu, nes tai lūžta tai, ką tu anksčiau žinojai. Kuo tu gyvenai, aš dėl... atsimandau, ten buvo visai kiti dalykai. Aš dėl to, pavyzdžiui, dabar su ta Zizas Academy grupė uždara ir nusitaikęs labai jaunimą, nu bent jau iki 25 metų. Mm-hmm. Nes pakeisti 35-50 metų žmogų yra sunku, kai papasakoju jam vieną, o jisai tikėjo 50, o kiekiam metų visai kitkuo. Sunku. Bet, žiūrėk, nu, ne tai, kad čia challenge'u pačiu. Aš, pavyzdžiui, nusitaikęs būtent į tuos, ne tai, kad nusitaikęs, man yra smagu vat, šitas challenge'as. Dėl ko? Dėl to, kad kai aš nieku, vat, tarkim, jeigu tu būtum Camp 5+, taip. Pasiekęs, turintis, norintis daugiau, siekintis, bet esi kažkur stuck ir nežinai, ką toliau daryti. Ir lyg atrodo, tu viską žinai, tu viską, bet aš net nežinau, ką tiksliai tau reikia padaryti. Bet aš nežinau tik tai vieną, kad tave riboja tai, ką tu moki. Taip. Tai, ką tu supranti. Vadinasi, kai tu pripažinsi šitą, lūštatas ir tu gali tada į toliau. Ir kai tu nueini toliau, tu, nu, kitos lubos pas tave atsiranda, bet kur įdomumas yra, paprastai tokie žmonės, kurie tai sukūrė, žinantys moka, jie turi įtaką kitiem. Jie turi įtaką ir tiem patiem 25 metų, 30, 35 metų. Nu, kaip pavyzdys, įmonės vadovas, savininkas, taip. Jis pradeda daryti teigiamą įtaką kitiem. Taip. Ir aš taip pažiūrėjau, kad ten, kur man reikia individualiai, aš nespėsiu su kiekvienu pašnekėti 25-35. Man reikės daug mažiau šnekėti su 45+, bet jie savo, pavyzdžiui, parodys tiem jaunesniems, žinai. Ir tas toksai, nu, kaskada tokia, paskui gali vėl nuėti. Tai, matai, čia ir yra tai dalykas, mes galbūt darom panašius dalykus, bet būdai, kaip juos padaryti, yra endless, jie krūva yra tų variantų, kaip tai padaryti. Klausyk, bet tu sutinki su tuo, kad, sakym, tas pats Camp 5, pavyzdžiui, vadovas, kuris gerai gyvena, kaip ir daug ką žino, bent jau jis taip mano, ir jisai, nu, galbūt ir norėtų šiek tiek užaugti, bet, nu, kaip ir jį viskas ir tenkina, ir finansiškai, ir kaip ir laimingas yra žmogus, ir jisai ten daro įtaką savo pavaldiniam, savo ten kažkokiam kolegom, kurie yra jaunesni už juos. Bet tu sutinki su tuo, kad jisai stovi vietoj, kadangi laikas eina į priekį, jam tik tai, pavyzdžiui, kem arba pem metų, ir kadangi jisai neieško, nesimoko, nebendrauja su protingesniais už jį, jisai neprogresuoja ir neprogresuos toliau tokiu būdu. Nu, aš neturiu nei ką sutikti, nei nesutikti, tiesiog taip yra. Ir čia vienintelis dalykas, kuris mus stabdo nuo labai gerų rezultatų. Žinai kas? Nu, kaip yra sakoma, kad jeigu tu protingiausias šiame kambaryje, reiškia, tu ne tam kambary. Ne, o čia ir yra su tuo. Nuo visų aukštesnių rezultatų mus stabdo tenkinimasis turimais rezultatais. O aš norėjau užduoti, o kas tiems? Okei, pavyzdžiui, mes dabar sėdim penkiese ir aš esu... Protingiausias iš visų, pavyzdžiui. Jiems yra gerai su manim, nes jie iš manęs kažko taip, gali pasisemti. Taip. O kokia yra mano motyvacija būti šitam kambary? Parodyti, koks aš... Žiūrėkite mane? Aš atsakau į tavo, į tavo, į tavo, į visus jūsų klausimus ir pažiūrėkite mane? Ne, matai, tau vis tiek atsiras kažkada tai riba, kada tu užknysi su savo žinojimu save. Nes tai, kad tu, žinai, tu neaugi iš to. Kiekvienam kambary yra pralaimėtojas. Žinai, aš geriau visą laiką būsiu pralaimėtojas tam kambary, jeigu žinosiu, kad visi kiti už mane yra, nu, geresni. Ne, tačiau atvirkščiai, tu būsi laimėtas, nes tu bendrausi su aukštesniais žmonėmis. Jo, bet aš tada, žinai, čia kiekvienas ir yra, kad, nu, eisim į kitą kambarį. Gal mes visi kartu eisim į kitą kambarį. Kažkiek turim pabūt. Jo, pabūnam, susižiūrim, tada tie 5-6 žmonės, visi išeinam į kitą kambarį ir randam, žiūrėk, kitam kambarį 25 žmonės yra. Vadinasi, kiti dar anksčiau atėjo. Opa, einam ten, žiūrim. Tarsime, ir tas, va, čia tai ir yra ta tokia, nu, kaskada, nes matai, yra daug žmonių, ne tai, kad daug žmonių, bet yra žmonės, kurie, jie būna kažkokioje aplinkoje ir jie supranta, kad, ei, aš noriu keisti aplinką. Aš noriu aukti ir ta aplinka tave laiko. Yra tie, kurie pasiduos tam laikymui, yra tai, kurie tipo kovoja, bet randa pasiteisinimų, kodėl jie liko.
draugai, giminės, dar kažką panašaus, nu kaip aš paliksiu, žinai. Taip. Tam, žinai, gerasis samarietis, bet iš principo tai yra savęs saviapgaulė, nes, nu, čia tiek viskas greit eina, tiek ir tuo pačiu taip viskas laikina. Ypač informacija. Mes nespėsim įkvėpti, iškvėpti, žiūrim, jau pasikeitė kai kurie dalykai, kažkas sukurta naujai ir tu. Nu, tiesiog mes kartais pamirštam save, kad toks vaizdas, žinai, kad va tai, ką tu vardini, toks vaizdas, kad ta žmogus, kuris nu, nusprendęs jau nieko nejauk, nei dar kažką panašaus, jis ir gimė kem penkių. Jis pamiršo, kad buvo vaikų, o kai buvo vaikų, ką mes darėm? Mokymės. Mums viskas buvo įdomu, mums viskas mes šniukštinėjom, ėjom, mes bijojom, bet mes norėjom išbandyti. Kažkas sakė, kad negalima, žinai, tada specialiai, žinai. Nu, aš auginu vat savo vaikus ir aš matau, kaip kiekvienas auga, žinai, ten pirmas augo taip, bijojo tam tikrų vienų dalykų. Kitas lyg tų dalykų nebijo, bet jau iš brolio gauna, žinai, nu, tam tikrų, nu, ten tipo ribų kažkokių jau sudėta, žinai. Mažoji dabar auga, žinai, ir aš matau, kaip tas vadomėjimas, žinai, nešioji ant rankų ir turi judėti, ir tada, palauk, žiūrėk, jinai vaikščioti negali, nu, dar. Ir jinai vien taip, žinai, su... Ieško, už ko užsikabinti. Ir tu turi vaikščioti, ir aš galvoju, eik tu savo, aš taip norėčiau ramiai pabūt, pasėdėti, o pagal jos poreikį, to įdomumo, domėjimosi poreikį, reikia visur varinėti. Visur varinėti, ten... Parduotuvė su mažamečiais vaikais eidamas, jeigu tu žinai, kur tu nori nueit, nu viskas ok, bet kiek tu praleidi fainų dalykų, žinai, vaikai tą pamato, jie sukasi, ten juos pėjai sugany, žinai. Tai gerai, kad nors tarpai tarp jų yra, tada vienas kitą pradedamas gaudyti, bet jeigu ten tie, kas turi, žinai, trinukos, aš galvoju, kaip jiem, tarp metai, vieno poreikiai tokį, kito tokį, bet žmonės tokie patys yra. Mes vėliau, mes būnam tokie patys, mums yra įdomūs dalykai, bet mes jau išmokstam, ai, nesiblaškykim, tipo, čia, žinai, tas yra, ar, plau, iš kur tu žinai? Iš kur tu žinai, kas čia yra tas? Nu, mes, nu, realiai mes nieko nežinom. Mes tiek daug nežinau, kad... Kada paskutinį kartą buvai išėjęs iš komforto zonos? Aš nelabai ją durų randu, į ją įeit. Tą komforto zoną. Kodėl? Ką turiu minį? Pastovė ant ribos, ant peilio ašmenų? Ja, žinok, nevardinu taip, žinai, kad tai yra ant ribos, ant peilio ašmenų. Aš galvoju, kad kai kuriuose vietose yra pervertinami tam tikri dalykai. Žinai, kad tipo, vat, komforto zona, žinai, ir ten išeiti iš jos reikia, žinai, o ten jeigu ten jau kai išeini, tai ten jau magic dalykai, žinai, vyksta. Medžiai dalykai vyksta visur, kur tu esi, žinai, ir ta, ne tai, kad komforto, ne komforto, bet ta vieta, kur tu esi, ta erdvė, kurioje tu esi, nu, jie stengiasi kiekvieną kartą truputėlį taip papušinti, žinai, pažiūrėt, vat kaip, man vienintelis dalykas, žinai, kuris, vat, nu, nesustok domėtis, pastovė, atradinėk, pastovė eksplorink, pažvelk giliau į, tuo, nu, į tuos dalykus, žinai, Ir aš manau, kad ta komforto zona pastovė tokia bejudanti. Visą laiką. Tai sugalvoji kažkokį tai projektą, tai dar kažkokį, žinai, dalykai. Tai va, tas pabandėjai, patiko, giliau kažkur nuėjai. Dar. Ir tu tiesiog, nu, tu eksplorini savo, nu, eksplorini save. Save su kiekvieną kartą pasitikrindamas. Ar tai, ką tu darai, tikrai yra tai, kas tau teikia malonumą. Vienas dalykas. Ar tai, ką tu tikrai darai, tikrai tau teikia malonumą ir tai yra doroji su kitais. Antras dalykas. Trečias dalykas, ar iš to viso gaunasi dar geriau kažkas? Nesigauna geriau? Kažkur, nu, ne tos priemonės naudoja. Bet bent jau sužinojai, pabandėjai. Dabar jo, žinai, ir yra tas dalykas. Jo, ir tu tada paaugi, ir tavo žingsniai kitą kartą tampa vis, jų reikia mažiau. Tu esi kaip didesnis, kaip asmuo, kaip asmenybė, žinai. Tau pradžioje reikia mažam būnant, reikia daug kait, didesniam, mažiau žingsnių, žinai, yra ir viskas, tu visai kitaip matai, tu matai iš aukščiau, tu patirties daugiau turi ir daug dalykų, tarsi, ir gyvenimas, nežinau, mano, aš kažkaip tikiu tokiu, kad, nu, kad mūsų kiekviena nesėkmė ruošia kažkam kitam, kiekviena sėkmė mus ruošia kažkam kitam, kiekvienas, kas mums atsitinka, mūsų ruošia kažkam kitam, kas tai yra daugiau, kas yra daugiau. Galbūt dabar taip nepamatysi, bet iš tikrųjų tai galvoju, wow, jeigu ta smulkmena neatsitiktų, ne, jeigu tada nesutikčiau arba tada nenueičiau, taip nenorėjusi bendrauti, pasakoti apie savo. Jo, ir jie visi yra susiję, viskas, kas buvo daryta,
viskas, kas pavyko, kas nepavyko, jie turi sąsają vieni tarpusavį su kitais. Ir aš kažkaip, aš tikiu, ir tai yra mina tam tikrą prasme. Kad aš žinau, kad jeigu čia aš einu, man nesmagu, aš negaliu nieko pakeisti, man reikia tą dalyką padaryti. Suprantu, kad tai yra dėl manęs. Ne man čia atsitinka, bet dėl manęs tai atsitinka. Džiugesys kažkoks atsitiko, žinai. Aš žinau viską, kad tai praeis. Viskas praeis. Tas, kas yra gerai, praeis. Tas, kas yra blogai, praeis. Tiesiog tu žinai, taip, kad tai visą laiką bus. Tol, kol tu pats nesustosi, žinai, šito dalyko. Jeigu tu pats su tuo judėjimu esi, žinai, visą laiką tai bus. Bus challenge'as, bus ramybė, bus ta komforto zona, bus išėjimas iš komforto zonos. Ir tada tu kai kurių dalykų jau tampi vis mažiau sureikšminęs. Tiesiog. Juos tu vertini, už juos dėkingas, žinai, kad jie yra, bet jie, supranti, kad jie gali pasikeisti. Kaip, vat, mes pradėjom jau nesnišnekėti, negu kad dabar esam. Žiūrėk, tiek dalykų pasikeitė. Sureagavai, kad tau jau dabar yra tiek ir tiek minučių, jau daugiau amžių, žinai. Ne, mes kai kurių dalykų nereaguojam, žinai. Skaičiavom dabar, kiek kvėpavimų mes čia padarėm, žinai. Sekt smagu šitą dalyką ir tu supranti, kad jis kiekvieną kartą kitoks. Tu kiekvieną kartą kitoks. Tada nesigavo, nereiškia, kad nesigaus kitą kartą. Tada pavyko, nereiškia, kad pavyks kitą kartą. Tu kitaip į visą tuos dalykus žiūri, kas bus geriau, kas bus blogiau. Bet tave tai ir tveria. Tai, kas man būdavo baisu anksčiau, šiandien nėra tai baisu. Aš žinau, kad tai, kas man šiandien nėra baisu, dar kažkas laukia, kur man dabar gali būti baisu to, kas laukia. Bet kai tai ateis, aš tam būsiu pasiruošęs. Neduoda mums gyvenimas to, ko mes... Iš karto, jo, ko negalim atlaikyti. Jo, ir iš karto, tuo pačiu, įsivaizduok, tu gimėjai ir tau bukt, viską sumėti, žinai. Arba, matau, sukako 30 metį, žinai, ar sukanka 30 metys ir tau visus trim pirmų metų tavo nesėkmės ir sėkmės vienu metu paduoda, žinai. Tipo, va, vadimai. Turėk. Dabar čia vat, yra viskas, kas tai nutiks per šitus metus, nutinka dabar. Jaučiu, kad netlaikytum nei vienas. Bet jeigu tai skaido per metus, ai, tai žiūrėk, čia faina, čia nefaina. Taip, ne taip, čia dar kažką panašaus ir tu žiūrėk, čia sudėliuoji. O jeigu dešimtmečio, todėlgi neužkrauna viso tavo, žinai, amžiaus reikalų per vieną kartą, tai išdalina juos. Ir taip, kaip reikia, turi išdalinti. Kas po to? Kas po gyvenimo tavo manimo? Kažkas dar įdomiau bus. Sakai? Nepasibaigė? Aš netikiu, kad pasibaigė. Kaip tu galvoji, bus ateini ir toks sąrašas, ką gero nuveikiai, ką blogo, žiūri balansai, kurią pusę labiau linkęs. Tai, ką žinau, aš ir taip darausi pastoviai. apžvelgi, žinai, vat, savaitę, apžvelgi mėnesį, apžvelgi metus. Aš savo gimtadienį gal daugiau tam sureikšminu. Man galėtų, pas kiekvieną žmogų galėtų finansiniai metai, tikslų metai būti, žinai, pagal gimtadienį. Nežinau, aš kažkaip labiau į tą, žinai, tai kažkaip žiūriu. Tai irgi jis nusuvedinėja, žinai, žiūri, kad matytum, vat, ką keist, kam pasakyti, nežinai, jau, tikrai. Ta diena tokia lygiai taip pat, panašių principų, žinai, prasidedant yra. Kiek tavo vyriausiams vaikui, sūnus, ane pas to vyresnysis? Jo, du sūnus ir dukra. Kiek vyresnėjo? Tai 6, 4 ir... Labai mažai dar. Aš kodėl suklausiu ir kodėl sakau, man visada labai įdomu būtų pasižiūrėti į žmonės, į vaikus, tai, sakykime, 20 mečius, kokie jie yra užaugę, kai jų tėvai auklėjo juos jau pabūdė, jau adekvatus, jau suprantatis, kad nereikia galbūt ten duoti iPad'o kiekvieną dieną, nereikia leisti vaikui užsiminėti tuo, nereikia duoti daug žiūrėti televizorius, geriau vieną knygą, kitą knygą, papasakoti jam apie emocijas, papasakoti, kaip reikia elgtis, kodėl reikia gebti, kodėl reikėtų progresuoti, ko reikėtų mokytis. Man įdomu, kokie vaikai gali užaugti. Aš bijau, kad žmogus kažko gimsta. Ir jeigu jis gimsta, sakykim, vidutinioku, tai netgi stiprus tėvas arba stiprus tėvai negali išauklėti iš jo čempionų. Nes tokio pavyzdžio neturiu. Dažniausiai atsibunda žmonės jau arba dar neturintis vaikų, arba kaip tavo variantas, dar maži vaikai, arba per pusę, per viduriuką, maždaug iki 10 buvo tokie, po to suprato, kad ta patys pasikeitė, bet jau vaikai jau 10 metų kažkaip paaugo.
Vat norėtųsi nuo pat pradžios pasižiūrėti. Nes man atrodo, kad nu, jeigu ten po metų, po dviejų aš tapsiu tėvą, man atrodo, kad mano vaikui bus labai sunku, bet aš manau, kad aš už jį turėčiau, teoriškai aš jį turėčiau užauginti tiesiog psichologiniu čempionu. Atrodo, jisai visko turėtų siekti. Nu, aš turiu tave nuliūdin biškai. Iš tokios mini patirties. Matai, neužauginsi tu jį niekuo, tu jam gali tik padėti augti. Nu, jis augs pats. Taip. Jis augs pats ir jisai augs kaip kopija tavęs. Nu, kopija tėvų. Bet čia gera ar bloga prasme? Nu, žinai, kai būna teisininkas, tėvas, jisai nori, kad ir jo sūnus būtų irgi teisininkas. Tai čia aš manau, kad bloga prasme. Jo, bet matai, tas tėvas teisininkas, jis ne dėl blogumo nori, nei iš blogos valios nori, taip, jis taip, supranta, taip. Kad taip ir būtų. Aš lygiai taip pat augau aplinkoju, kad nu, mano tėtis galvoja, kad aš būsiu irgi va, tas pats teisininkas. Jo, bet aš nenorėjau jo būti ir mes turėjom tam tikrų konfliktų. Nu, tam tikrų konfliktų, kol galiausiai tas išsisprendė visai kitus dalykus, ta prasme, kad tai vis tiek yra nu, pagarba, tai yra supratimas, susidėliojimas. Gal jisai neatsitinka iš karto ir tam reikėjo laiko, bet galiausiai viskas stojosi vėl į savo vėžes. Į tas vėžes, kurios nu, taip skirtos, pavadinkim, tai buvo, žinai, tu juose įstoji ir varėjai, žinai. Taip. Tai tu, vaikas gims, pamatysi, kad jisai auga pats, tu tik spėk jam duoti viską, ko jisai nori. Ir aš nu, matęs pavyzdžių, kada ten, žinai, tėvai nori, kad ten vaikas taptų krepšininku, žinai, ir tokių tėvų neįsipildžiusius tokios svajonės, žinai. Tarsi, jis taps kuo reikia, tu jam tik rodi gerą pavyzdį, žinai, ir nereikia jį auklėti savę reikės. Ir aš kiekvieną kartą, vat, su namis šnekant, su dukra, žinai, dabar, nu, ten nežinau ką. Ką dar girdi, žinai, dabar, bet, nu, vat, šnekam dalykus, atrodo, aš neku dukrai visai kitus dalykus, negu kad sūnum kalbėdavo. Ten jie ausi, žinai, ar ten garsiai, ar tyliai, ar dar kažką tai panašaus. Nes, nu, tai tiesiog kitaip ir aš matau, kad aš pats būnu kažkoks kitoks. Vyresnėliui reikia tam tikrų loginių paaiškinimų. Vidurinėjam, jam dar kitaip, žinai, dėliojasi šitas dalykas. Dukrai tiesiog reik būti... Pasako, kad pasako. Žinai, kad viskas kaip pasako būtų ir viskas. Ir tu seki tuos dalykus, kurie taip vyksta ir viskas. O kuo jie bus to, ko nori. Aš norėjau, kad jie visi abudu lankytų krepšinį. Vienu metu jie sakė, eis, paskui sako, neina. Dabar sako, vėl eisiu, žinai. Tada karate, tada ten šachmatai, tada dar kažkas. Jie auga vienas su kitu, jie auga per tave, kiek tu tam dėmesio skiri ir viskas, vaiką gali visko išmokinti, jiem tik laiko, dėmesio tau reikia. Tai jeigu tu norėsi jį išauginti ten minties čempionų kokio nors, o jisai norės būti kažkuo kitu, ir ką? Dėja? Ne tai, kad dėja, kaip tik, valio, jėga. Nu, man dėja, jau, valio. Nu, svarbu, aš tikrai norėčiau ir norėsiu, kad mano vaikai būtų laimingi. Nes viską pasidarau dėl laimės. Jeigu aš galvoju, kad jei man dabar didesnė pinigų suma kortelė kiekvieną mėnesį atneš laimę, nu tai reiškia, aš bent jau kol kas taip gyvenu tuo gyvenu. Ir viskas, ir varianto. Ir tada kai kurie dalykai keisės, kai kurie dalykai gaus kitokią prasmę, žinai. Bet kokiu atveju, jeigu, aš manau, kad kiekvieno, aš nesutikau žmogaus, kuris sąmoningas būdamas, kuris ar tai šeimą sukūrė, ar tai vaikai atsirado, nu, kitaip sakant, jam tam tikrą kitokią atsakomybę prisidėjo. Kad jis nenorėtų kažkuo būti geresniu. Nesu radęs, nesu sutikęs tokio žmogaus, kuriam būtų nusispjau toliau. Prisidėjo atsakomybė ir jam labiau patapo dzin. Nėra pasamoninga žmogų taip. Atsirado atsakomybė, jis kažkokį tokiu pradeda tapti. Ne iš karto patapo, žinai, bet palaipsniui. Ir tu matai, kad jisai per 3 mėnesius, per pusę metų, per metus jisai kardinaliai pasikeičia. Tai šitie dalykai būna ir jie bus. Niekur nuo to mes nedingsim turbūt. Tu sakė, kad tavo tėvas norėjo, kad tu taptum teisininku. Mhm. Teisininku netapai. Jo, arba advokatu, arba prokuroru. Kuo tu tapai? Pagal įsilavinimą? Ne. Man video pradžioj reikės užrašyti Povilas Petrauskas ir apačioje kažką parašyti reikės. Ai, tokiu. Nu, aš prisidedu, kad žmogus taptų laimingo.
Taip ir parašyti. Prisideda, kad žmogus taptų laimingas, laimingu. Kažkaip tiksliai. Nu, aš matai, aš dėliojusi tokį, gal taip žaismingą, žinai, aš nekarto taip nebuvau įsivardinęs, žinai, kad vat, prisideda, kuris, nu, kad taptų kiti laimingu, žinai. Nu, bet aš pradedu žiūrėti iš to, ką aš gaunu, už ką aš gaunu ačiū, žinai. Tai kai kur tai yra, kad, nu, parodėjai kelią, žinai. Kai kur patikėjai, kai kur, nu, bet kokiu atveju man tai yra per įkvėpimą, žinai. Aš darau tai, kad įkvėp kitus. Kažkuo, kuo tiksliai, aš nežinau, man kartais įsijungia toks kanalas, aš pradedu šnekėti ir aš baigiu šnekėti ir sakau, wow, tai kaip čia buvo. Ir aš bešnekant, aš jau nebegaudau savęs, man tiesiog aš suprantu, kad eina ir sakau, gerai, viskas, čia kanalas atsidarė, tegul eina. Ir tada žiūriu, aš matau akis kitų, matau dar kažką ir matau ne tas akis, kad, nu, fokat, aš čia, žinai. Nu jo, žinai, ir aš žinau, kad žmogus įkvėpimo atsirado kažkur, žinai. Ir aš tada pradedu susekti, žinai, kaip aš ką iš ko gaunu. Mane įkvėpia mano šeima, mano vaikai, šeima, nu, plačiaja ta prasme, žinai. Ir aš tada ką aš turiu daryti, aš turiu dalinti. Viskas. Bet va šitą nesupratau, kaip gali įkvėpti šeimą? Man sako, labai dažnai girdžiu, mane motyvuoja mano vaikai arba mano maži vaikai. Kaip? Ai, bet čia matai, skirtumas yra. Motyvuoti ir įkvėpti yra du skirtingi dalykai. Nekalbam apie tai, kad motyvuoja dirbti mane daugiau, nes jie ten pampersai ir kaleskės visos kainuoja belekė. Mm-hmm. Ne apie tai kalbam. Mm-hmm. Motyvuoja tuo, kad tu norėdamas daugiau jiem, tu turi tapti kažkuo daugiau. Mes apie materialius dalykus kalbam. Apie bet kokius. Tai, ką mano vaikai šiandien gauna, aš niekada gyvenime to nebuvau gavęs. Taip. Bet ne dėl to, kad, tarkim, tėvai neturėjo pinigų. Ne. Dėl to, kad tokių daiktų nebuvo. Pavyzdžiui. Pinigų tokių nebuvo. Nu ką, aš turėjau vieną pistoletą, vieną mašinėlę ir tai būdavo, ką, turėsime, aš turėsiu 10 pistoletų. Bet tu buvai laimingas? Tokių pačių. Aš buvau žiauriai laimingas, taip, turėdamas tik tai tam, pavyzdžiui, du žaislus vietoj 10. Jo, bet matai, nebūdavo tokių, būdavo pas mane pistoletas, konstruktorius, taip, metalinis, taip, su šriubais, kuriuos gali ten, aš nežinau, kodėl vaikam duodavom, dabar taip traukia, nes ten jie iškart ima viską į burną. Tai vat metalinis konstruktorius su varžtais veržlėm ir taip toliau, ir kranus ten susiūlo špūlę, ten susukinėdavo ir turėdavo tokį pistoletą. Tu dabar pasakai ir aš žinau, kad tu inžinierius pagal išsilavinimą. Jo, aš pasakai. Tai galbūt dėl to. O kodėl ne? Nu, bet matai, vadimai, nebuvo, tikrai nebuvo kitokių žaislų. Tiesiog nebuvo. Bet tu buvai happy, tu buvai laimingas. Jo, aš buvau happy, aš darydavausi, mes kartą su vaikais ten bandėm kažkokį tai pasidaryti. Aš gal per didelis jiem, žinai, netilpdavau, jiem patinka darytas pačias palapinės, kur aš darydavau. Jiem ten iš paviškų pasidaro, tėti apklok čia tą, jie ten turi savo reikalus. Jiem faina, kai broliam, žinai, žais. Aš ten dar paskui per kokias pasakas indėnų dar, žinai, ten priburiu dar kažkokių tai dalykų. Ir žiūrėk, ir tas ir gaunasi, kad tada jie mane įkvepia daryti kažko daugiau, man būt daugiau kažkokių tai entuziastingų, būt labiau kūrybiškų, būt labiau ieškančių, būt labiau kažkuo, žinai. Ir aš tada einu į savo darbą, jeigu taip galima, žinai, įsireikšti, ir aš einu mokintis, aš einu kažkuo tai tapti. Aš tada parodau kitiem, tada susižiūrim, tada viskas, ir tada gaunasi tai, ką aš gaunu įkvėpimą iš jų tapti didesniu kažkuo. Nes aš noriu, kad jie taptų didesni. Taip. Aš noriu, kad jiem būtų geriau. Ne dėl to, kad aš dabar, o, tėvas, aš dirbu pinigų, tai važiuojam į kažkokią kelionę. Nu, kelionė čia labai gerai, aš sakyčiau, čia buvo pažinimas pasaulio. Jo. Čia dviratis, va, tavo, iPadas. Jo, ir tai būtent dalykai, kuriuo aš anksčiau neturėdavau. Mes tiek nevažiuodavom į tas keliones. Dabar tai yra paprasčiau, dabar tai yra lengviau. Taip. Tai tu darai, vat daugiau bus to, bet aš turiu tuo būti irgi daugiau. Tam, kad aš būtų daugiau, aš turiu daugiau kažką duot, kad galėčiau gaut, kad tie mainai vyktų kažkokio tai, nežinau, kažkokio tai stadijoje, fazėje kažkokio ar dar kažką tai panašaus. Tai čia ir yra tas, vat, kad aš tada darau tai, kas įkvėpia kitus, kad įkvėpti jau kitus, kad arsme jie man jie matytų pavyzdį, kad galima. Aš negimiau ten, žinai, su marškiniais. Aš daug dalykų, aš gimiau mažą mieste. Aš gimiau su daug tokio blokų tokių, kad to negalima dar kažką. Mano tėtis ilgai nepirko mašiną, žinai dėl ko? Nes bijo, kad pavoks? Ne, todėl, kad reikės pilti benziną.
Čia rimta istorija? Čia rimta istorija. Prasme, ir aš ilgai tikėjau, kad mašinos, nu, mašina tai yra, nu, tiesiog rys paskui tik tai, bet paskui, tu palauko, tai, tai kaip, tai čia ir yra tie patys mainai. Jis dabar taip negalvoja, prasme, čia, čia yra kiti jau dalykai, bet aš žinau, kad man buvo tam tikras toksai blokas. Žinau, kad aš eisiu, prasme, lygiai taip pat, vat, aš dirbau radio stotyje, mano, nu, buvo tam tikri kiti įsitikinimai, man daug kas kiti sakė, kad, nu, negalėsiu aš to dalyko daryti. Okei. Okay. Show me that. Ne va? Einama, dėliojama, dar kažkas. Ir daug tų dalykų, kur tu esi tam tikroji riboji. Ir ne tai, kad tu jį turi sulaužyti, man niekas tada nepasako tų motyvacinių knygų, nu, paskaitų ar dar kažko tai panašaus. Vienintelė mano motyvacija buvo Indėnas Harka, kuris kažkaip kažką padarė, žinai. Ir tai sugalvotas kitų. Motyvacija buvo Mažasis princas. Kuris, nu, ten dėlio tam tikrus dalykus, ten atsimenu, aktorius Venslova pas mus skaitė tą knygą, žinai, mintinai visą, žmogau, kaip taip įmanoma, žinai, įmanoma, ir tu tada vėliau galbūt tam tikrus dalykus, nu, tik, tik, suvedi, ir tu taip mokaisi, taip, taip ir augi, žinai, iš to, tai čia lygiai taip pat, prasme, aš nesijaučiu kažkuo daug daugiau, negu kad aš buvau, aš esu tas pats mažas vaikas, kuris daug dėja, kad nenustočiau, žinai, svajoti, ieško, domėtis, kelt tam tikras intrigas, nu, su tokiu, kas čia, kaip tas, žinai. Yra dalykai, kuriuos aš tikrai nenoriu daryti, bet yra, kuo toliau, tuo aiškiau, yra dalykai, kuriuos aš tikrai noriu, kad aš tik juos daryt. Ir viskas, ir tai yra tau tas identitetas, žinai, tai aš žiūriu iš aplinkos net galų galiavot, praėjau 37 metų. Aš žiūriu, ką man aplinka apie mane sako. Ir aš žinau tų, kurie sako, kad tu asilas. Bet tai pažiūrėk į veidrodį. Čia kaip tu pasakėjai irgi. Antras dalykas, ką išsinešiau. Jeigu apie tave kažką pasako arba pakomentuoja, tai čia apie jį. Jeigu tu jam atrašai, tai čia apie tave. Nu jo, kaip tu sureaguoji. Jeigu aš ant jo šauksiu, kad ne, čia tu asilas, tai tikrai aš asilas. Tai čia apie tave, tai jo, čia tu asilas. Jeigu jis pasakė, sėkmės, laimingai, tai čia apie tave. Klausyk, 21 amžius interneto amžius, 20 technologijų. 90-aisiais didžiai prasme atėjo į mūsų pasaulį serialai, kokie yra dabar. Ten, sakykime, prasidėjo turbūt nuo Twin Peaks, X-Files, ten pato Lost'o, Soprano ir dabar, wow, žiūrim, kad visi super aktoriai eina į televiziją. Kinas toks, nu, nemiręs, bet nu toks sunkioj padėti dabar, nes serialai daug ką padaro. Kada tavo manimo atėjo ir kas buvo vienas iš pirmųjų motivatorių? Iš pradžių pasaulio, po to Lietuvoj. Dar turbūt prieš 30 metų nebūdavo tokių kalbų. Nebuvo seminarų, nebuvo knygų. Nu, išskyros klasika. Hilla, Carnegie. Jo, bet čia va, tu va, vardini pavardes, tai čia yra ta banga vakarų. Vakarų. Kita banga yra rytų. Ir kaip pavyzdys, tarkim, va, Beatles laikai. Taip. Juos visus ištraukė rytų filosofija. Iš liūno, kur jau į ten LSD ir taip toliau visi reikalai, juos ištraukė rytų filosofija, jogai ir taip toliau. Ir sąsaja tokia. Tenai vyko, kiti vakaruose vyko dalykai, ten nuo seno ir dabar gaji yra tų pastorių, pavadinkim, nežinau, tradicija ar dar kažkas tai panašaus, bet ten jie seniai šitie yra ir daug iškalbių dabar žmonių. Vieni iš populiaresnių yra pastoriai Amerikoje, tarp kitko. Motivatoriai. Jo, motivatoriai, nes ten yra, turėsime, aš atsimenu, turėjau paskaitą Jungtinėse valstijose, aš turėjau įrodinėti, kad aš nesu pastorius. Dėl barzdos? Iš pat pradžių? Barzda buvo mažesnė, negu kad tiesiog. Kitaip aš ją turėjau kitokią. Nu, dėl ramesnio būdo, dėl iškalbos? Bet nu, dėl to, ką aš dariau, sako, tai jūs pastorius. Sakau, pas jūs buvo tas priimta. Jeigu tipo taip kalbė ir apie tai, tai reiškia priest. Tai tu esi, tu esi pastorius, tu, taip, tu turi šeimą, visą kitą, bet tu esi, tarsime, bendruomenės, tas, įkvėpė, žinai, pastorius. Sako, taip keista, vat, nu smagu girdisi, bet jūs vat nemini tos, žinai, vat, dievo. Sakau, kodėl aš turiu dabar čia minėti, žinai, nu tai sakau, nu kaip pastorių reikėtų, žinai. Tai kad aš nesu pastorius, come on, sakau, kaip čia.
Jo, jo, tai čia buvo šitie dalykai. Ir tarp kitko, aš buvau kažkada knygyne, buvau parsivešiu knygą, kuri dar Lietuvoje nebuvo, Tony Robbins'o. Tuo metu buvo tik išėjus Money Master the Game. Jau prasinešiu, didelis knygynas, nu, bet gal ieškau netenai, aš to knygyno darbuotojo klausiu, kur čia yra. Ai, ne, jis paklausiu, o, sakau, gerai, tai bus greičiau. Man reikia Money Master the Game, žinai, tai finansų skyrius, ne, finansų skyrius žiūrėjau, gal sakau, čia bus motyvacijos skyrių, nes, nu, tipo, autorius tai yra tas, žinai, saudikas autorius, Tony Robbins, Tony who? Tony Robbins. Never heard of. Motyvacijos, tikrai, sako, tai motyvacijos, sako, ne, motyvacijos, tiek aš tau parodysiu, žinai, ir jisai rodo motyvacijos skyrių vien pastoriai. Ir aš paskui, aš dabar va, užkritęs vardas, bet aš pažiūrėjau, to bičio, nu, to pastoriaus YouTube pranešinu, nu, turėsime kažkokią kalbą, jis Tony Robbins'ą lenkė 15 kartų. Rimtai? Taip. Man labai įdomu, būtinai. Ir jisai nežinojo, turėsime Tony Robbins. Ta knyga buvo, paskui aš tam knyginę radau, bet tai nereiškia, kad turėsime tai, kad man Tony Robbins, aš mačiau, kaip jisai buvo vieni dalykai, kur man buvo hype jį klausyti, paskui taip. Man tas nusėdo, nesakau, nu, čia jau nebeįdomu. Bet aš paskui, kai pamačiau, kad po kažkiek laiko, gal praėjau dešimtmetis turbūt, kai jo seminaruose prasidėjo meditavimas, prasidėjo kvipavimas. Užaugo pats. Toliau, sakau, va, dabar vėl aš galiu, turėsime, man tai yra įdomu. Ir aš kiekvieną kartą bandau atsekt, kas iš ko mokosi ir rats tą pirminį šaltinį. Ten labai įdomus dalykas yra. Žiūri, aha, Tony Robbins, iš ko mokėsi? Jim Rohn, ok, Jim Rohn, kas aplinkoje Jim Rohn buvo, tie, iš ko Jim Rohn mokėsi, Earl Schauf, ar kaip, Earl Schauf, jo, šitie, aha, iš ko jisai mokėsi, Biblija gal. Du dalykai, numeris vienas, atrodo, kaip guru gali mokytis iš kažkokio kito guru. Numeris antras, prastas tas mokinys, kuris nėra geresnis už mokytoją. Kaip yra iš tikrųjų? Bet prastas mokytas, kuris nepadaro geresnių mokinių už save. Taip. Tai aš, pavyzdžiui, džiaugiuosi, kad kai kuriuose vietose, kai kuriuose seityse, aš turiu, ne aš nevadinu mokinių, bet aš žinau, kad jie daro daug daugiau dalykų, negu kad aš darau. Tam tikrose srityse, kur mes, nu, turėsime, jis ten, aš ten turėsime, bet aš žinau, kad ten yra labai geras lygmo. Man tai yra labai faina, tą žinot, bet aš nesivadinu mokytoju. Bet tu užkūrėjai, galima sakyti. Tu užkūrėjai, parodėjai ir eik. Jo, bet čia ir yra, esmė ir yra tas dalykas, kad aš tai vadinu, kad aš tuo metu turbūt kažką tai pasidalinau. Nes jeigu aš nebūčiau pasidalinęs, aš vis tiek nebūčiau to padaręs. Ir aš nieko lyg nepraradau. Čia, žinai, kaip ta žvakė, jinai, kad uždega kitą žvakę, ta žvakė, kuri uždega, jinai nieko nepraranda. Turėsime, jinai toliau dega, kiek jai liko degti ir tik viskas. Bet jinai realiai, jinai vaško savo nepraranda, žinai, degties savo nepraranda. Tai čia, vat, dalykai, kurie, aš galvoju, kad, nu, susigro turi viskas. Tai, ką tu darai, tai, ką daro panašiai, ką tu darantys. Jie visi gali susigroti. Dauguma jų gali, žinai, sakyti, ne, mes konkurentai. Bet kita dalis sakys, okei, viskas tvarkoja, mes niekam nepakenkiam darydami kažką tai kartu. Visiems. Jo, vienas dalykas užteks visiems, antras dalykas, daugiau naudos bus. Trečias dalykas... Ne, jų kitas kodėl turbūt. Jų kodėl dėl pinigų reiškia. Jo, greičiausiai. Bet čia, matai, bet čia ir yra dalykas. Pinigai nėra kodėl. Nu, už pinigų kažkas stovi. Automobilis, kodėl? Padarys mane kietesniu. Kodėl? Patiksiu daugiau moterų. Kodėl? Tapsiu laimingu. Ir aš manau, kad tapsi laimingu jau nėra dar toliau. Nu, tapsiu ir kas toliau? Mirsi? Nu, ne. Tapsiu laimingu viskas. Manau, kad tai yra paskutinis žingsnis. Bet viskas nuveda iki ten. Ir taip, bet labiau challenge'as yra kitas, tarsime, įsivardint, kur yra kalbantis ego, kur yra kalbantis tavo vidinis tu, nu, vidinis tavo balsas. Mes daug kur galim sumaišyti jį, mes daug kalbam su savim ir galvojam, kad tai mūsų vidinis balsas. Ten ego sako. O ten jau gal ego kalba, žinai, su tavim ir sako,
mašinai. Panom. Laikrodis. Laikrodis. Ten, žinai, nu kažkas, kažkas ir būsi laimingas. Ego kalba. Taip. Nes ego šitų dalykų neiškelia. Jis iš principo neturi kaip... Puh, vidinis balsas. Vidinis balsas. Neiškelia. Ego šitus įkala visą laiką. Turi, parodyk kitiem, kad daugiau atvien. Ir tai nėra nieko blogo. Tarsime, kas tai... Aš jokiais būdais. Tai yra, nu, tai yra kiekvieno pasirinktas kelias. Nes dabar žiūrėk, vat, šitam, vat, tai, ką mes dabar šnekam, kai kas gali sakyti, yes, vyrai, super pasakė, taip, taip ir yra. Ir kai kas gali sakyti, nu, nusišneka. Ir dabar, kaip mes į tai sureaguosim? Jeigu mes sureaguosim su tuo, kad super kalbat, ačiū. Mes toks tikim. Ir tikslas. Ja. Mes tikim, gal net ir yra tam tikra tikslo dalis, žinai. Ir tai yra ir apie tave, ir apie mus. Mes taip sureagavom. Kitas sakys bullshit ir mes dabar šoksim jam paaiškinti, kad čia ne bullshit yra. Tai apie mus. Mes dar netikim tuo, ką mes sako, mes turim eiti įrodyti. O ką tu įrodinėsi čia tada? Vertybiniai dalykai jie nėra, kad vat, reikia įrodyti kažką tai. Įsitikinimus reikia įrodyti. Nu, dėl įsitikinimų mes įrodinėjom, karai vyksta, bet dėl vertybių nevyksta karas. Nu, pinigai. Žaliava yra vertybė, ne? Ne. Visi karai dėl žaliavų. Didžiavimas. Ir dėl ego. Ir dėl ego. Ne. Ar kas nors kovojo dėl taikos? Taip, kaip... karas varom dėl ko? Dėl taikos. Arba kovojo kas nors dėl meilės. Kovojo kas nors dėl pagalbos vieni kitiems. Kovojo kas nors dėl padarimo pasaulyje geresnė vieta, žinai. Prasme, būdų sustoja, va, du, nu, taip jau labai grubiai, imkim, karvedžiai. Aš noriu, kad pasaulis būtų geresnė vieta. A, ne, aš labiau noriu. Tu dabar sužlugdysi visų žmonių mąstymą. Kodėl? Taigi, JAV tik tai to ir siekia, kad pasaulyje būtų taika. Jie dėl to vis tam puola. Kad visur būtų demokratija, kad visur būtų gerai. Tu sužlugdai svajonės žmonių. Ten ne dėl žaliavų. Ten ne dėl ego, ten ne dėl pinigų, ten dėl gero pasaulio. Aš žinai, gal grįšiu dar į kitą dalyką, ką aš buvau trumpausiai užsiminęs, kad mes labai mažai žinom. Taip, nes mūsų lengvai įtikint, o tas vat, stačiakampis labai gerai tai daro. Mes labai mažai žinom ir lengva vat, įtikint, kad čia dėl to, lengva pasakyti, paruošti, kad tai yra dėl to ir Ir paskui nu, žmonės dėl to ginčiasi ir kažkam užtenka tik žinutę nusiųst ir jau vyksta karas. Taip. Karas tam tikras, kur tas, kuris sugalvojo tą žinutę padaro, tai ką jam reikia padaryti. Ir tu gali, ir jie būtų gali būti teisūs, bet tiesa iš vis kitur yra. O jie jau ten, žinai, tarpusavį. Peiliai galanda, ten, žinai, raketos laksto. O tas, kuriam reikėjo, jisai turi kitą tiesą ir jisai mokėjo tą padaryti. Tai... Klausyk, tu esi šviesus žmogus, siekintis kažkam kažko gero padaryti, žodžiu arba veiksmu. Tu gali suprast nors vieną nusikaltelį? Kaip žmonės gali žudyti kitus žmonės? Kas jų galvoja, kas juos varo į priekį? Galiu. Bandai kada nors save įsivaizduoti. Žiūrėdamas filmą, perskaitęs kokią nors antraštę, kad vėl kažkas kažką pasmaugė, nužudė. Aš ne tai, kad bandžiau įsivaizduoti, aš bandau suprasti, aš turėjęs gana artimą, nu, pavadinkim taip, nu, tokį jautrių pokalbių, artimų jautrių pokalbių su tai žmonėmis. Ir matai, įdomus dalykas yra tai, kad nu, jie nedaro, kad tau pakenkti. Tikslas, tai ne tas yra. Aš nekalbu apie emocinį nužudimą, pavyzdžiui. Susikivirčiojo, nužudė. Aš apie suplanuotą. Aš apie tuos žmonės, kurie iš prigimties yra, pavyzdžiui, žudikai, maniakai. Ta prigimtis, matai, ką reiškia iš prigimties, iš gimimo jie tokie nėra. Jie kažkada tokių nu, tapo ir patapo. Tai yra, ėjo, matė, dėliojo ir patapo. Ir tai yra vis tiek nu, tam tikra prasme pakenkimas. Ir jisai tą padaro su tam tikru
pagerinimų tam tikros situacijos savos. Kažką įrodyti, kažkaip pasijausti, kažkur užglaisti tai, kas nu, buvo prarasta ar dar kažką tai panašaus. Bet jis turi tai, stiprų kodėl. Jo kodėl yra toksai, bet tai yra sąmoningumo lygmenyje. Žmogus, kuris pardavė, pavogė dviratį, automobilį ar dar kažką panašaus. Jis pavogė dėl to, tarkim, automobilį pavogtų iš tavęs. Jis pavogtų dėl to, kad sakytų, vat Vadimas dabar užteks jam važinėti, dabar vaikščios rupužiaisai. Jo tikrai ne ta mintis yra. Jo mintis yra, o gerai, žinau, kam reikia, žinau, iš kur paimsiu, pavoksiu, parduosiu, nusipirksiu to, ko man reikia. Galbūt laikrodį, galbūt kedus, galbūt kepurę, galbūt atvarysiu pas Vadimą papildų, nes reikia. Ir jis nežino, tarsi, jo, nu, tas, žinai, va, tas yra siauras. Ir jisai nepadaro dėl to, kad tau būtų blogai. Jis padaro, kad jam būtų gerai ir jisai ieško geriausio, lengviausio būdo, kaip tai padaryti. Jisai žino, kad tai galbūt yra rizikingas, kad jį gali pagauti. Žino to kainą, bet jis nežino kito būdo. Arba žino kitą būdą ir sako, blema, tas dar sudėtingesnis. Dirbti reikia. Tam reikės dirbti. O čia pum, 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 greitai padariau ir viskas. Ir vėl jisai žiūrė, daro taip, kaip yra lengviau. Pakalbam apie kriminalą. Kaip tuo manimo, sakykime, žmonės, kurie užsiima kriminalą, nu, pavyzdžiui, dešimtmetį. 90-ieji metai, Lietuva, Rusija, nesvarbu. Gaujos ir gaujų vadeivos. Kas tavo manimu jų galvoja? Ar jie nesuvokia, kad jie daro blogai? Ar jie savo susigalvoja tiek atsakymų, kodėl, kad jiems nusispjauti? Jie supranta, kad jie vogdami, atimdami pinigus, žlugdo šeimas, kažką nužudo ir pastoviai, sakykime, žudo tiem dešimtim žmonių. Jo, bet jie tas ir yra, jie žino tą suvokę. Lengva pažiūrėti va, tuos, va, kada būna dokumentika arba filmai netgi rimtais faktais paremti, žinai, tikrom istorijom. Tai ir yra, jie ir suvokia to kainą. Jie žino, kad tai yra prieš įstatymą. Jie bando jį apeiti. Jis pjau tas įstatymas, o viduj? Kas sako viduj? Nu, tai jie vis tiek tai jų nu, yra patenkinimas tam tikras, tam tikro poreikio. Kokio jų nėra daug tų poreikių, paprastai bus kažkuris vienas iš emocinių poreikių patenkinamas, maksimum du galbūt, ir jis eina ant to dalyko, nes jam to trūksta. Jam to trūksta ir jisai nemato kito varianto, o paskui, kai tu įsivažiuoji, tu nematai kito varianto, kaip išėjai. Nes jeigu tu išėjai, vadinasi, tavo paties susikurtame pasaulyje tu tampi pralaimėtoju. Jeigu tu išeini, tu kūrė kažką ir išeini, tai tau reikia paskui perlipti dar per kitą dalyką, tai kad tu turi sakyti, tai, kebra, tai, ką kūriau, nesąmonė. Jo, visiška. Kita linkme jau, apsisukam. Apsisukam ar dar kažką panašaus. Ir tada jisai žino, kad tie, su kuriais ėjo, jie neįsutajom kartu. Jie sakys, jo, bet tu žinai mūsų taisyklės.